Gerai, o privietik, privietik labą nieko dieną. Nesakė ir pradėjai tiesiog. Aš taip, privietik, čia mes esam su Ernestu. Ja. Aš kartais pagalvoju, aš pradedu sakyti vardą ir tada galvoju, gal aš visai ne tą vardą pasakysiu. Pavyzdžiui, žinai, būtų, pavyzdžiui, tu būtum koks Dominikas ir aš taip, čia Ernestas. Tai, ir taip, nes mes su tavim iš tikrųjų nesam pažįstami, mes pirmą kartą matome. Mes nepažįstami. Mes vienas apie kitą tik girdėjom per skirtingus taip, žmonės. Ir visą laiką, ir man visą laiką, žinai, kas sakydavo, plem tu su Marium sutaptum. Tokia pati fa. Taip, tokia pati, sako. Mes, nesako, susitinka su mumis atskirai ir mes tą patį šnekam. Nes mes abudu esam montuotojai, operatoriai, galima taip sakyti? Jo. Jo, nu, jo. Jo, iš tikrųjų. Šiaip abudu žodžiai kažkaip lievai skamba, montuotojas ir operatorius kažkaip. Jo. Operatorius kaip senis atrodo, sukupra. Iškart ne, tau nesačiuojas? Jo, man seniau aš kai girdėdavau, aš matydavau tokį LRT vyrą, kur tokia žiauriai, žiauriai didelę kamerą nešasi ir filmuoja žinias. Taip. Tai realiai, va, šitas dalykas. Turim kem minučių, nes mano GoPro ilgiau netraukia, tai pranešu. Okay. Neturiu powerbanką, jau man sakė, kad Mariu gal nusipirk powerbanką. Dabar yra pa žmoną, nepasiėmiau. Tai va, šiandien valgom... Aš dar nežinau, ką valgom. Jo, mes šiandien valgom dalyką, kur aš filmuose visada matydavau, kad nuo jų bezda, kur nuo jų būna blogai skrandi ir ne. Siūlo nevalgyti jau, buritas. Ir aš pirmą kartą valgau iš No Forks. Ir aš esu valgęs prieš tai buritos, bet ten tai netikros buritos, nes ten yra kebabas įsuktas, žinai, ir įmeta pupelių. Ja, ir aš nevadinu. Jame, aš nusipirkau burito ir ten tipo kebabas, tiesiog bet vadinasi burito. Kebabas ir kelios pupelės. Ja. Ir jie jau skaito, kad yra buritas. Tai va. Ir kadangi... Tu tik jos neimi didelio. Jo, aš tą pavyzdžiui. Ne. Čia neįmanoma suvalgyti. Rimtai, aš mažiuką pasiėmiu. A ne? Tu nori mažiuką? Jo. Aš tikrai nesuvalgysiu didelio. Gerai, reikėjo gal paklausti, ar didelės porcijas. Nes aš galvojau, žinai, tipo... Pažiūrėk į mane, aš laikiai spėjau. Lemba. Mes beje, pietų montažą filmuojam, kiek jau yra, jau 7 beveik. Jo. Jau beveik 7. Bet aš žinok, ir nevalgiau pietų normaliai. Jo, galėtum imt didelį. Ne. O tai tu esi valgęs šitą buritą? Kokia čia? Čia yra... Visas esu valgęs. Visus esu. Jo, nes mes kažkada su Deimar, tipo, filmavom videoką YouTube ir jie mums davė ten visus skonį, tai kažkaip taip. Okei, man čia vis rašo tą žinutę, nu nesvarbu. Tai vis dėlto aš valgysiu tokį didelį. Tai aš jaučiu, man skaudės skrandį, ne? Ne. Ne, nu didelio, bet pažiūrėk, aš kaip pakavo, aš užsakiau mažą ir didelį ir aš galvoju, nu, svečiu tipo duosi didelį, vis kažkodėl. Bet abu būtų tokie pat. Ne, būtų tokie pat. Ne, turėjau minį, kad skoniai. Skoniai tokie pat, tai visiškai, gerai, jo. Nes aš nenorėjau imti aštrių, nes aš nežinau, ant kokio lygio tai yra aštrumas. Mhm. Žinai, kai tipo būna, parašo, kad mažai aštrus ir tu valgai jį ir tau... Man šiaip negalima aštru, bet aš visą laiką valgau aštru. Ta patinka, ne, aštrai? Nu, man kažkaip, man taip nesvarbu. Bramba, aš tipo galiu valgyti tą, kur pakutena galiuką ležuvę, bet aš negaliu valgyti to, kur, pavyzdžiui, ryte atsikeli ir antrą kartą tau dega. Žinai šitą posakį, antrą kartą dega? Nu, jo, bet pro kitur, biškai. Jo, ir man yra tai buvę su jalapenais. Žiūrėkit, kaip atrodo. Atrodo blogai. Matai tą mimsą, kur per šoną kanda burytą. Kažkas sufeikino, kad Bieberis per šoną valgo burytą. Tai ai, padarė jo, fotkį. mačiau, šitas geras. Ir taip. Ir ten, oh, he's depressed, ar kažką ten visi pradėjo šiandien. Bet po to jisai buvo depressed ir metusgi nebuvo jo niekur. Jis dabar metus nekūrė. Ir po to jisai išleido albumą, kiek atsimenu. Dabar jisai išleido kažkokio dainos. Nu tai va, ne apie Bieberį. Yeah. Tai va, mes čia susirinkom, prieš tai kalbinau bičą, kuris montuoja ir dirbo BoardPandui ir dabar išėjo, dabar kitas bičas, kur montuoja. Mes su juo, vienas paskui kitą, dirbom su pildikais. Tai tu prieš tai dirbai su pildikais ir taip. Pildikų fanai tikrai atsimenat ir žinot ir matėt ir atsimenat, manau. Blem, reikėtų kasti ir kalbėti. Susimuš. Akačing! Norėjau, kad susiliestų buritai. Labai atrodo blogai. Aš nežinau, kur ten atrodo taip. Atrodo kaip suviniotas pampersas. Jo. Tik tais kvepėt skaniai, žinai. Žiauriai skanu. My God, jo. Aš tu nepasigalėjai dabar, kad pasiemi mažą. Tikrai ne. Man žiauriai sunku suvalgyti du didelės porcijas. Sakai, dvi didelės porcijas sunku? Ne, didelė.
Bet man problemos su žarnynu yra, aš dabar tokia lyga susirgau prieš šitas pusę metų, tai aš negaliu, ta prasme, aš traus tarkim valgyti, bet aš valgau, bet aš negaliu suvalgyti daug dabar, mane žino. Bet... bet tu vis tiek valgai. Ja. Tai gerai. Tai žodžiu, ir mes... Mes su tavim labai ilgai derinam, iš tikrųjų, žiauriai ilgai. Aš su visais ilgai derinam. Aš to prieš pusę metų gal jau ruošiau, sakau, davai mane pakvies. Nes čia yra mano, tipo, kaip bucket list'e nuvaryti podcast'o kažkur pašnekėti. Tavo pirmas? Ja, čia mano pirmas. Sveikinu. Ja. Pas mane yra žmonės, kur teina į pirmą podcast'ą, į 50'ą. Aš tavo podcast'ai, žinok, daugiausiai esu matęs. Bet aš nežinau, ar dėl to, kad jie man patinka, ar dėl to, kad visose beveik yra mano draugai. Kuris tau iš tų podcastų labiausiai yra įsimintiniausias? Kuris tau labiausiai, pavyzdžiui, patiko? Arba įdomiausias, tipo? Iš tavo podcastų? Krenta viskas. Nežinau, gal su Lina man visai patiko toks, apie šeimą buvo, žinai, tu faina. Su Lina, jo, buvo labai faina, atsimenu vasarą. Nes Lina šiaip malonas žmogus toks yra. Jo, jinai labai iškalbi. Ja. Jo, jinai tokia, ir jinai nepagal amžių. Nu, dabar sime, kai tu pagalvoji, kad jinai dvyliktokė, ir ką jinai kalba ir kaip kalba, ir tu tada taip... Galvoji, ar aš toks pat buvau, kai buvau dvyliktoj klasėj? Jo, netrodo vyresnio už Andriui, iš tikrųjų. Jo, jo, kaip jokingai, aš tą patį pagalvojau, kad jinai, kai kalba, yra tikrai vyresnė už Andriui. Jo. Gerai, papasako, kaip tu atsiradai... su pildikais. Aš truputį atsimenu tą istoriją, bet gal žiūrovai nežino. Kaip tu pradėjai dirbti su pildikais? Tai per pažįstamų, žinai. Ten. Ne, nu tai aš su jais bendraudavau visą per laiką. Per lovą. Jo, tai aš su jais visą laiką, ar su Andrium jau labai ilgą laiką pažįstamų mes esam. Jisai dar kai turėjo mažai subscriberių, tada aš pradėjau sudėjimą kurt. Ir kažkada aš jam parašiau, kad taip padavai susitinkam, mes susitikom. Ir nuo to laiko kiekvieną dieną mes pradėjom žiauriai daug bendrauti. Ir tai taip išėjo, kad sigavo kontraktą su pildik ir Ir aš dirbau pas Roką tada, ir tada Rokas mane pakvietė. O Rokas pirmink turėjo... Video Stars įmonė. Video Stars. Ir dabar ir... O Video Stars ir Rokas šita žmogus, kur suvedė YouTube'ą su Lietuva, kažkaip aš atsimenu. Panašiai, jisai, lyg, kaip čia pavadinus, pirmas netvarkas Lietuvoje, tipo lietuviškas toksai, kad... Nu, tipo, kad mokėtų pinigų žmonėm, tipo, už reklamą. Aš valgau ir tu taip, pirmas netvarkas ir... Šitam podcast'e bus daugiausiai tylos. Like ever. Nes labai keistas dalykas. Aš valgau ir čia yra ryžiai, pupelės, mėsa ir šiek tiek daržovių. Bet visiškai keista. Neaštru. Visiškai nejaučiu. Jisai neaštrus. Ja. Ai, tu jame neaštru. Aš specialiai. Aš galvau, tu biškį aštru. Ne. Nes aš nežinau, kiek tas biškį. Aš labai... Atsargiai. Jo, aš... Tipo, žinai, kur būna, tipo, du jelapienai nupiešti, arba vienas jelapienas, ir galvoja, man ir vieno užtekto. Ir man būtų, žinai, šakas. Aš labai mėgstu KFC, bet ten aštru, bet man negalima, bet vis tiek mėgstu. Kodėl KFC? Ten yra viskas aštru. Nes ten jaučiu, senas viščiukas yra. Jo, tikrai. Man atrodo, kad... Dėl to, kad senas viščiukas, dėl to aštru. Indai, kodėl valgo aštriai, nes jie realiai neturi šaldytuvų. Ir viską maišo su aštriais tais. Ta žardinė nesikauptų kirmiliukai. What the fuck. Yep. Kodėl tu man papasakai šitą? Ir aš kaip pirmą kartą su Lauriu valgiau KFC ir galvoju, ar čia yra pasenusi mėsa? Nes kai yra aštru, tavo receptoriai negali atpažinti, ar tai yra senas produktas, ar nušviežęs. Nes ir kai daug, pavyzdžiui, prieskonių pridedi, ta visiškai neįkerti ar nutipo. Gerai, kitą kartą, kai jeigu šaldytuve rasiu mėsą sugedusią, tai... Pipiriukai, žinai, užbėti. Ja, užmėsi pipiriukų, žinai, viską nesijaus. Kadangi mes abudu dirbam tą patį dalyką, mūsų aistra, mes tą darom. Kas tave montaže labiausiai nervina? Labiausiai nervina montaže? Labiausiai nervina, kai kompas lagino. Kaip lydekas. Ir tu bandai atitraukti ir tau užlūšti. Ir not responding viršui parašo. Aš žinok, dėl to nustojau su premjeru montuoti. Aš nustojau montuoti su premjeru, perėjau ant Final Cut'o. Ir dabar vėl montuoju su premjeru, nes man darbė neleidžiau su kitom programu montuoti.
Čia tiek bus pausė. Taip. Aš tai kažkaip man gerai išeina visai. Čia aš tave turėčiau kalbinti. Ne, kiek... čia aš tave turėčiau, aš tave kaip svečią pasikvečiau. Ja, o kiek pas tave subscriberių dabar yra? Oh my god, 1600. Oh my god. Dėl kiekvieno džiaugiuosi. 1000 perkopiau ir tie 600 atėjo per, nežinau, mėnesį. Ir dabar YouTube algoritmai tai labiau pastebė. God damn, taip. Mm-hmm. Pasižiūri video, I'm happy very, very happy. Aš labai džiaugiuosi. Kažkas parašė komentarą, o vau, wow, žiūriu nuo pat pradžių ir, ir man patinka, kad tipo, atradai savo, nu, tipo, nišą. Ir jau skaityk 30, esi ketvirtas, man atrodo, podcastas. Įsivaizduokit, ant kiek Marius yra geras žmogus ir geri podcastai pas, jeigu jisai dedikuoja taip savo laiką, filmuoja, iš to beveik neužsidirba, nežinau, gal iš viso neužsidirba. Tikriausiai, kad nieko, nu, ir dar jisai dar į tai investuoja, pirkdamas maistą kiekvieną kartą. Jo, Voltai, parašyk man. E, Volterį. Rašyk. Aš kažkada pagalvojau, tipo, kai su Lauriu galvojam apie šitą podcastą, mes galvojam gal netgi pradžioj daryti, kad savo pagamintą maistą valgytume. Ir... Gali padaryti specialią seriją. Su pagamintą ant maistą. Ant 10 tūkstančių subscriberių. 10 tūkstančių. Kas bus po mėnesio? Nu jo. Gal greičiau biškai. Plemba galėtų būti, taip norėčiau. Oh my god. Nors, nu, kas tie skaičiai? Aš atsiminu, aš džiaugiausi 500, aš 600. Man nėra to skaičiaus, nes aš pagalvoju, kad kokią auditoriją dabar žiūri, juk labai daug. Ta 1600 suvesti vieną kambarį žmonių, nu, tas labai daug. Mm-hmm. Ir jeigu pasižiūri 400 žmonių video, I'm happy, very happy. Tai va, tai Voltai hit me up. Kaip karantinas tau? Karantinas, tas kur buvo ar tas kur dabar? Ne, kur buvo. Kur visi ėjo iš proto. Jisai man ir patiko, ir nepatiko. Žinok, labiau patiko. Aš tada net nedirbdavau, žinok. Bet aš sėdėdavau. Aš kažkaip nelabai jo ir laikiausi, tiesą sakant. Sako, sėdėjau namie ir nesilaikiau karantino. Na, taip, aš šiek varėdavau į parduotų. Ne, aš sėdėdavau namie su grupelio draugų. A, nu jo, nu nes jūs jauni. Ja, ir mes, nu, taip, tarpusą visą laiką, taip, visi bendraudom, nesurandom žmonėms. Mhm. Damas tas blyjas. Žiauriai, žiauriai skamu. Ir aš galvojau, kad tikrai, nu, bet ir didelis labai gerai. Ja, man tai... Kas čia bus? Mėsa su kaulais pasirodo. Turim tai? Nu. No. Ok. Pašėrėm balandžius, kaip sakant. Žinai, yra toks posakis, šėriau gulbę. Ne. Reiškia, vėmiau į prūdą. A, ne. Tipo, šėriau. Kita yra, kai sodybai bus jūs draugais. Sakysi, o, einu šert gulbių. Jo, kaip bloga bus naktį. Tai žodžiu, klausimas. Aš, kai sužinojau apie tave, aš žiūrėjau tavo podcastus. Klausiausi, tai yra tavo mano podcastus. Mano tos keturis, ane? Jo, žiauriai, žiauriai, nice. Ane? Kodėl buvo tokia mintis? Ir žiauriai geros peržiūrošas, aš atsimenu. Ir jų dabar jų nėra intikė. Žinai, ką aš to pasakysiu, jie yra intikė, bet jie yra privatus. Nu, žinai, ką aš to pasakysiu, man atrodo, aš nesu įstikinęs, bet čia buvo pirmi lietuviški podcastai iš viso, iš tų tipo. Kokie čia metai? 17 gal 6. Aš blembo podcastą, tipo, vadindavau, padarydavau animuotą podcastą, karpio animacija, beje, yra toks puslapis. Uh-huh. Ir vadindavau, kad čia yra podcastai. Ok, reikės pažiūrėti. Jo, kažin čia, ai ne, čia išėjo panelės iš Maksimus porkyti. Čia čia stovim, su mikrofonais kalbam. Ir čia tokis, žiūrėk, seifo duris atidarė. No. God damn, seifo duris. Žmonės tai nemato, jiems sunku įsivaizduoti. Ai jo, nu tokas didelės duris, kaip tris duris į vieną su vietu. Jo, ir aš norėčiau tokio. God damn. Tai žodžiu, jo, podcastai. Bet kai dabar susprogo Lietuvoj? Turi dar mėgstamesnių podcastų už mane? Lietuvoj? Mhm. Aš lietuviškų nežiūriu podcastų. Aš net tu nežiūri ten tų? Aš net radistų tu nežiūriu ten visokio. Tu neradistai ten kažkaip? Nu ten tie, jo, visai pamirštų. Kažkokie, jo. Nežiūriu nieko, bet tavęs tai jo, visiškai lietuviškų nežiūriu. Aš pasižiūrėjau ir aš šitie garsą. Blemba, man tokia būna paranoja, kai varai su kam nors susitikti, galvoji, ar pasiėmė tą, ar pasiėmė na, ar tą turi, ar yra pakrauta. Nes didžiausia baimė yra atvarai ir nėra SD kortelės. Mums su Lauriu būdavo, kad SD... Oh my god, atsiprašau, va, pareina jau buritai. Man vakar... Oh, fuck, atsiprašau. Man vakar buvo, aš ant deadline'o grįžtų namo greit, dabaigt video reikia per valandą.
Ofise pakrovė palikau nuo kompo, įsikrauna kompas, eik tu taip žiauriai. Blemba, mačiau, kur... Man, kodėl yra taip, kad per podcastą turi pradėti rašyti daug žmonių, man irgi rašinėjo, kur šiaip jie nerašo, bet tau pradeda rašyti. Šiandien mano diena yra tokia. Atsikėliau ryte, neužsivedė mašiną, važiavau su kita mašina, tada pakroviau kitą mašiną, su kita mašina įvažiavau į kitą mašiną, tada važiavau su ta kita mašina, tada... Atvažiavau paimti buritos, atvažiavau visai ne į tą aukštą, lipau į kitą aukštą ir ne tas aukštas, dar į kitą reikėjo lipti aukštą. Atvarau ir aš galvoju, ne, viskas, reikia chill music klausytis ir lietai, lietai labai važiuoti ir vis tiek atvažiavau 10 minučių prieš, ne, 15 gal kokio. Man žinok, tai pusę metų jau, taip kiekviena diena. Viskas tipo krenta. Viskas krenta, tiesiog viskas gyvenime. Lema, bet ar tu pasiduodi... Tam tokiam, žinai, taip būna, kad viskas krenta ir ar tu susinervini ir pradedi pykti, ar tu, pavyzdžiui, sustoji ir pagalvoji, fuck, reikia, žinai, pristabdyti, reikia nebedaryti kažko. Aš susinervinu, pradedu pykti, man prasideda depresija, aš belekai, man bloga būna visą laiką, aš pasėdžiu namie, pavaikštu už kampą į kampą, ir tada man po kokių 5 valandų vėl normaliai pasidaro. 5 valandų. Man reikia iškart pradėti, žinai, dirbti. Man kartais patinka liūdėti. Lemba, jūs jaunimas, kiek tu metų? 22. Penktadienį suėjo. 22, sveikinu, penktadienį, 22. Jo, aš vis jaunesnius ir jaunesnius pradėsiu kalbinti, žinai. Čia kitas bus podcastas. Kodėl? 16 metų bičias atsisėda ir taip. Nu, tai kaip tau sekasi? Ta pas tavi yra už mane žymiai jaunesnių. Kas buvo jaunesnė? Deima. A, jo, Deima. 18? 19, bet Lina dar? Ai, jo, Lina. Ai, Lina jauniausia. Yeah. Bet sakau, jinai, kai pakalbėjo, jinai atrodo vyriausia. Mm-hmm. Nu, tai žodžiu, vyriausia jinai tada. Mes tuoj suvalgysim burytos ir dar turėsim 2 minučių pašnekėti. Jo, mes dar turėsim 20 minučių. Esmė, primenu, šito podcast'o yra esmė, kaip su Lauriu ir galvojam, kad tipo valgymas yra toks labai intymų, žinai, dalykas, kai du žmonės arba ten, žinai, būry žmonių susisėda ir valgo ir pas mus kažkaip kultūroje labiau, žinai, kokioje Italijoje, ten tose, vakarų, žinai, pusėje nuo mūsų yra labiau ta tokia kultūra, žinai, kur vakare susitinka ir visi pribrendo stalą, da figa kalba. Mhm. Pas mus kažkaip nėra, žinai, kad kaimynai su kaimynais eitų į lauką, pastoviai reklamose bando, žinai, nupaišyti tą dalyką, kur tipo, oi, kaimynai išnešė stalus ir visi valgo. Ne, Lietuvoje kaimynai vieni kitiem padangas pradurinėja ir džiaugiasi, jeigu dega jo troba, žinai. Jo. Žinai, o ten Maksima bando, oi, žiūrėkit, kokie mes visi happy. Kaip viskas, kaip faina. Oi. Ne, realybė yra tokia. Tai mes su Lauriu, žinai. Mes su tavim dabar esam happy, va valgom. Mes esam happy kaimynai. Mes nesam niekada gyvai kalbėjai. Mes ne kaimynai. Galvoj, ir tai kaimynai. Čia kaip su Antanu mes esam kaimynai. Kokiu? Antanu Jot. A, ne? Mhm. Ten kur, kurio? Ozo parkas. A, jis jau ten nebegyvena. A, jis ten nebegyvena, nu nesvarbu. Bet jis gyvena pas draugę, viršui. Ja. Virš Ozo parko. Nu, žodžiu, arti vis tiek. Bet prieš tai gyveno Ozo parke ir sakau, o, gerai, kaip kaimynai, žinai. Ir atvarau, aš pasistatau aikšteliai ir grinai prieš namus. Jo. Prieš jo laiptinę. Ir jis taip atsisėda ir sakau, nu, tai ką filmuojam? Ir jis taip, tai gal kažkur nuvažiuokim, kur nors kitur. Kodėl? Aš taip tiesiog pasistačiau. Nes aš manau, kad, neatsiprašau, aš manau, kad jisai nenorėjo, kad matytų kaimynai, kad jisai, pavyzdžiui, filmuoja arba, žinai, kažką daro, arba kad ten vaikai eis pro šalį ir ten Antanai, jo, ką nors tokio. Ar to, kas nors prieina iš vaikų ir sako, o, ir nestai? Man būna ateina. Nu, būna ateina, žinok, bet labai, labai retai. Nu, dažniausiai būna dėl to, kad kai aš būnu su kokiu ten Andrium ar su kažkuo. Ir tai ateina, galima su jumis nusifotkinti ir taip pat tu stovi ir ar šitas vaikas ką tik į Andrių kreipėsi su jumis, taip, nes pagarbiai, ar jis turėjo minį ir mane, taip pažiūrėjau. Ja. Kaip užnisa. Ir tada tu toks pasitraukė, tas su Jonas Valkinė, ir tada prieina prie tas, o galima ir su jumis, taip. Ir su jumis. Ja, jis turbūt turėjo minį, kad su jumis abiem, žinai. Taip ir būna dažniausiai. O šiaip dažniausiai būna taip, kad aš, jeigu vienas, nu,
Tai aš sakau, gal kitą kartą, tipo. Nu, taip, aš ne tai, kad aš, tipo, kaip douchebag noriu atrodyti ar kažkas tokio, bet aš manau, kad su manim nėra dėl ko fotkintis, tipo. Ta prasme, aš esu kažkieno draugas, aš nesu kažkas, tipo. Bet palauk, tu turi juk YouTube'ės kanalą, neturi? Neturiu. Aš bet Instagram'e turi labai daug. Kiek Instagram'e? 11 tūkstančių, bet man tai čia mano standartais čia nėra daug. Girdi, mano standartais 10 tūkstančių ir kai tu gali dėti swipe up mygtuką. Man čia būtų amazing. Ta prasme, čia mano goal būtų. Ja, aš kai gavau irgi labai laimingas buvau. Seniai gavai tos 10? Ja, gal prieš metus. Ir nuo tada pasmai 11. Jo, prieš metus. Seniai. Čia neseniai, prieš metus yra neseniai. A, ne, bet aš nuo tada tik 1000 buvo paaugau. Wow. Dabar pasmai 11, nu. Per metus? Ne, jo, nes aš nieko nekeliu. Nekeldavau, dabar pradėjau kelti aš labai daug. Kiek tavo storius pasižiūrė? Jeigu įkeliu daug storių, tai 5000 žmonių. Wow. Ja. Tai tu galėtum pritraukti į mano podcastą 5000 žmonių. Bet turbūt iš 5000 pasvaipintų... 3% kažkur. Pasvaipintų, tai jo, daug. Kokio jo, 30, aš manau. 30%. Mm. Tai va, kiek čia gaunasi matematika. Aš esu klydau, nes 3% dažniausiai tu parduodi tiek. Ką parduodi? Nu, jeigu kažką jeigu kažkokią prekę pardavinėjai? Savo merčą ar kažką, jeigu pardavinėjai. Turi merčą savo? Ne, nieko. Aš su žmonėm nesifoskinu, nes manau, kad aš esu niekas dar merčą turėsiu savo. Ok, sakai, įsipirkit. Kaip geras būtų. Uh-huh. Tu skaitai save nieku, pardavinėjai merčą. Ja. Aš taip sėdė. Nu, 3 procentai nuperka. Tai iš 10 tūkstančių. Iš 5 tūkstančių. Ai, iš 5000. Tik čia. Ne, šiaip gausiu iš 10000. Nu, iš 10000. No. 3 procentai būtų... 300. 300? Ja. Wow! Money, 300. Money. Iš kiekvieno po 10 eurų pliusas, 3000. O girdi. Ernestai. Bet tave ne, vadina Erniu. Ne, Lietuvoje neparduosi tiek. Tave vadina Erniu. Taip. O kodėl ne? Kodėl? Nu, nesu trumpės dabar. Man kaip pasakė Ernis, ir aš žinai, ką jis įsivaizdavau, tą burbą. Arba gyvūną tą tokį, kur smirda. Jis smirda? Nu, taip, gal nesmirda, bet jis toks atrodo kaip šitas, kaip skankas. Tas, po to, sėdė podcast ir klausė, kodėl tave taip pavadino? Nežinau. Čia žinai, kaip paklausė, kodėl mane Mariu. Mane norėjo pavadinti Sašą. A ne? Nes, nu... Aleksandras. Aleksandras, jo. Mm. 88 metai, žinai, galvoja, kad pravers būti rusišku, turėti yra rusišką vardą. Aš labai džiugas, kad esu Marius, ne Aleksandras. No offense, kas dabar yra Aleksandrai. Mm. Bet kažkaip man atrodo, kad man labiau... Sėdi vienas dabar išjungėta. Jo, vienas. Ne, vienas, kur yra, kur visada deda dislike'ą. A ne? Visada yra vienas žmogus... Bet tik vienas? Kuris, nu, kai kurie video daugiau, žinai, kur ten 13 tūkstančių peržiūrų, pavyzdžiui, su... Miskeliūnaitė? Taip. Gadem, kaip renka ten peržiūras, kaip džiugasi. Labai daug panelių žiūri. Mergaičių. Tai ja. Jaunų. Buvo Deima pirmo vietą dabar Kornelis. Jo, taip. Bet kaip įdomiai, kokia didelė yra merginų auditorija. Įdaryti, pavyzdžiui, merginom kažką. Jo. Ir visiškai mano podcastas ne merginom. Jo. Toks sėdi... Jo. Daryti merginom kažką. Kažkokias kažką. Nu, aš negalėčiau kažkokius tutorialus daryti, kaip dažaisi, bet kažką daryti labai pritraukia auditoriją. Nes jas follow'na daugiausiai merginos, o merginom patinka tokie kaip plėtkai vos, nežinai, tipo, arba apie kitas paklausyti, arba apie kitų gyvenimus, aš manau, dėl to, tipo. Nu, tipo, joms įdomiau yra ateiti ir pažiūrėti. Jo, ja, manau, panelės žiūri ilgiau. Todėl mano podcastą stumia į average time 5-6 minutės. Bet čia mažai visai. Žinau, nes labai nežiūri. Aš labai džiaugiausi, kai tik pradėjau vlogus kelti, kad ten buvo, man atrodo, 80% klipo žiūrimumas. Nu, prasižiūri, žinai, labai ilgai. Ir tada pradėjau podcastus kelti ir tada taip laikas. Šitas podcastas toks bus iš techninės pusės labiau temos tokios. O čia matosi, kad aš koja užsikėlęs kaip šitas. Jo, truputį matosi. Tau nepatinka, kad matosi? Labai keista, kai būna, jo, tipo, užkelti. Kai čuvakai užsikėlė koja. Tai aš ofise visai bandau ten, nes aš man patinka abidvi kojas ten susikiš, kur nors ant kėdės. Ir aš ten kaip nors ten, nu, paslinkęs sėdžiu. Nes aš pripratęs su laptopu montuoti lovai. Ai, tipo, ant kelių? Jo.
Lemba, labai blogai. Ja, aš žinau, labai blogai. Kiaušukam. Gali būti. Mes buvom ta tipo karta, žinai, kur tipo tik atsirado tie plytiniai tokie telefonai. Ir labai atsimenu, labai knizdavo mums protą, kad čia vėžys ir... Mhm. Ir a dabar ir... nauji 5G o vėžys būna. O 5G, 5G ir korona tikrai yra susiję. God damn, man nekei... 5G ateis į Lietuvą ir vat tada spaikinsim su koronke. Visi gers korona. Korona, tai va. Korona, jo. Ja. Tai va. Tai gerai. Tai turi pažįstamų, kurie serga korona? Ne, bet dabar vakar vieną draugę uždarė izoliaciją, nes pas ją darbė buvo iškreisto. Rimtai. Tai, dabar dvi savaitės į viešbutį ir jie pastoja maisto, tai viską dieną. Našaram? Ja, čia, ja. Jo? Ja. Taip, našaram čia nemokamai, ne? Jo, nemokamai. Ne. Na haliavai. Našaram, na haliavai, jo, jo, jo. Tai patys žodį. Tai tikriausiai. Tai patys žodį. Girdi, o tai tu su ją bendravai? Aš tai ne, iš Kauno yra. Nes aš iš karto klausiu, tipo, žinai, kad tada kaukę užsidėčiau. Ne. Tada taip, oh no, oh no. Ir tada galvoju, kodėl aš jį pasikviečiau. Sakė, kas antram name vos randa tipo, atvejus, bet tipo, nieko nesako, jokie pirminkai, nieko tyliai išdezinfikuoja ir visą kitą. Taip sėdi ir galvoju, fuck. Nu, nes kam panika. Tu dideliam name gyveni? Aš, dabar aš gyvenu vienas bute, mažam. Kelių aukštų. Bute, kelių aukštų? Vieno aukšto. Ne, namas. Ai, 5. Atsiprašau, jo, tada... Bet aš gyvenu pirmam aukšte. Nes jeigu... Ai, visi praeina. Fuck. Nes jeigu 9 aukštis... Bet jeigu 5 aukšte, vis tiek tu turi, kad išeit pra pirmą turi. Ne, bet pirmam aukšte, žinai, kai... Bet jeigu kas nors čiaudėja per langą, tai dulkas nukrenta. Bet jeigu tu 5 aukšte gyveni, tai tu kolaini gali didesnį galimybę, turi prisilies prie kažko. O man pirmą aukštę aš kartu žaini ir aš kartu įeini. Ir tu taip nieko nelėti, taip kaip kokonė. Taip ir darau. Taip suvarai. Žinok, taip ir darau. Ir taip. Dink, korona, dink ir kryžį neši į priekį. Tai va, aš dėl to dabar į darbą ir vaikštų pešiom vis laik po 6 km, nes man trūlikė važiuoti, man kažkas taip nevaina. Jo, aš trūlikę taip seniai važiavau, aš... Aš irgi dabar, tipo, net centre dirbu, tai prieš tai vis laik važinėdavau tik mašiną, dabar, tipo, du kartus trūlikų nuvažiavau ir aš negaliu, man tiesiog atrodo, kad ten, nufutė, tipo... Nieks ten nieko nevalo, visų pirma. Nu. Nevalo. Aš netikiu, kad kas nors valyto. Aš atsimenu, važiavau prieš kokius pusantrų, ne, meloju. Jau tikrai, ai ne, prieš pusantrų. Ar du. Lik labai svarbu, prieš kiek laiko, nu nesvarbu, bet žodžiu, važiavom su Asta ir trūlikė pasmirdo realiai žuvim. Ale. Bet tokia bloga žuvim. Nu, ta prasme, god damn, liks, oh, god damn, kaip Klaipėdoj uoste visi pjautų žuvies galvas ir mestų į bendrą katilą ir virtų siseliukę. Tai tu žinai, kas ten buvo? Bomžas. Ane? Taip, nes mes jį matėm ir sėdėjo... autobuso gale, o mes buvom autobuso priekį ir atėjo kvapas. Visada tai būna. Ir mes tada korona prasidėjo ir mes taip kalbam, kad tai tu įsivaizduok įlipą ir kažkas sergavo, pavyzdžiui, tokie, nu, kurie net benamiai ten, žinai, krapšto buteliukus. Paima, žinai, randa kolos buteliuką ir pamato, kad dar yra kolos ir išgeria. Aš tokių mačiau per koroną ir aš galvoju, kokia tikimybė, kad tas vyras dabar nu, serga. Jiems yra žymiai didesnė tikimybė, tai tikrai. Bremba, bet kita vertus, jie gal turi tokį gerą imunitetą. Nu, žinai, kai tu tipo... Iš kur pas juos imunitetas? Jie blogai valgo, jie blogai geria. Imunitetas pasidaro geras, kai tu ekspozini save labai daug ligų. Tipo, vos ne kaip... Pastoviai sergi. Tu įsivaizduok, tu mėgi pastoviai lauke mėgi, vaikštai per lietų. Tu savo imunitetą tokį stiprini, darai. Uh-huh. Ir gal jisai gali būti koronos nešiotojas, bet nebūtinai jisai gali, tipo, sirgti. Uh-huh. Nu, čia, blembo, kaip AIDS jau skamba. Kaip blogai. Lemba, aš jaučiu atsisuksim tos 2020, galvosim, god damn buvo metai. Man atrodo, kad čia bus ilgesnį laiką, jau žinok. Aš netikiu, kad korona tai paims ir baigsis čia dabar. Aš galvoju, kad mes tikrai negalim, jau mes dabar mums sunku bus atprasti be kaukių vaikščiot. Tai tu įsiduok, aš galvoju, kad mes kokius bent jau 5 ar 10 metų nuo to ateit, nu, kažkaip, vis tiek su kaukiu kažkur. Atsigaudinėsim? Atsigaudinėsim, jo, taip. Aš manau, kažkokia būrėja išbūrė. Jau blogai prasė. Kažkokia būrėja sakė, kažkokia knygoje buvo parašyta, kad 2020 metais ateis liga
neaišku iš kur, neaišku kaip, nu korona, tai mes žinom iš kur. Nes šikšnos parne užpakalį palaižė. Ir aš po to galvoju, kodėl mane demotinaizina mano podcastas. Jo, jo. Demotinaizina. Kad šikšnos parne palaižė užpakalį. Ne, gal dėl to, kad didesnė galimybė, kad paskai korona dėl to. Korona aš turėjau mini alų ir jų YouTube'ai. Korona tai yra alus. Va, visi tai serga žmonės gerti, alum. Ne? Ne. Ne alkoholiniam koronai. Beje, aš turėjau podcastą, tu turbūt matei, kai atostogavau ir geriau buzinau. Ne, vat. Nematei, blemba, aš tau atsiusiu, tas tai vienas ne. Geriausia. Mes nuvarėm, tipo, dvi šeimos skirtingos atostogų į, tipo, All Inclusive ir ten buvo alaus baras. Ir mes geriam. Ten podcastą padarėm? Jo. Gerdamas ar po to? Gerdami ir užkasdami užkandžius. Buvo žiauriai gera. Ir man prisiminti ir pasižiūrėti. Tas video beje mažai surinko. Ir dabar gal lentelė, jeigu iššoka, reikia atsiminti kelintą minutę. Aha, atsiminsiu. Dabar lentelė turėtų iššokti, kad pasižiūrėtą video. Nes jis labai mažai surinkęs yra ten 300 ar 400 views. Nors, nu tai yra daug, tai žodžiu. Tai va, ten tikrai galėtų. Mano yra... Du podcastai demotinaizinti, bet tas, kur geria malų, nėra demotinaizinti. Na jo, okei. Okay. Aš taip galvoju. Čia nes Lietuvoje, čia, žinai, nelabai lengvai, tipo, supranta YouTube'as, ką ten darai iš tikrųjų. Jei jaučiu, galvoju, jie įsijungia ir galvoju, kodėl tas bičias mašinai įėda. Pedofilas. Tipo, pirma mintis. Ką jie? Jie vaikus tvirkina. O tave gal sulino demotinaizino, gal ne? Ne. Ne. O kodėl tu galvoji, su jie turėtų demotinaizinti? Nes jeigu kažkaip yra susiję to, kad jai nėra 18, nebuvo ar kažkas tokio, tai kad su vaiku... YouTube'ai jai yra 18, nieko nežinau, Lina, tegu manešė tą pelną. Tai va. Tos tram centų bandelės. Mentai atvaro? Nu. Man būtų bairės, jeigu mums mentus dabar iškėstų ir viską nufumat. Būtų daug views, tada būtų, žinai, dariau podcastą. Bet tai turėtų 8 minutės čia prisistatyti. Jo, greičiau jūs važiuokit, nes greitai baigsis video. Žinai, ką aš pastebėjau, tai kad visi thumbnailai turi būti tokie adaptuoti YouTube'ui. Tai turėtų būti, kad tu dary kaip nors taip... Ne, palauk, ką tu turi daryti? Va, dabar mes turėsim daug views. Jo, reikia vėl atsiminti kelintą minutę. Atsiminsiu. Tikrai neatsiminsiu. Aš tikrai... Bet dažnai bandai, ne? Jo, aš bandau. Aš būna, tipo, pakalbu ir aš galvoju, reikia šitą minutę atsiminti, labai garsiai reikėjau į mikrofoną, reikės pritildyti. Mm-hmm. Ir tada taip žiūri, video cam ten 5 minučių ir galvoju, aš nežiūrėsiu vėl. Mm-hmm. Aš pats nežiūriu savo... Aš nemontuoju. Aš tik pasižiūriu garsą, pasižiūriu, kaip atrodo. Bet kažkokį intrigį uždėdavai anksčiau. Uždedu. Mm-hmm. Bet pabaigoje nieko tai montuoju. Čia skaitas, kad montuoju? Na, gerai, skaitas, kad montuoju. Tai va. Jo, tai va, taip, mes dabar peškom. Kaip būri tai be? Skanus, vat mažas sutilpo, galvoju, gal geriau didelį imčiau. aš dabar didelį suvalgiau, aš galvoju, kad nesuvalgysiu, bet jisai toks buvo, jisai turi būti vėsus? Ne. Ai, nes čia kol atvežiau, blemo, nes iki centro reikėjo tavęs atvaryti. Na. Tiek ilgai, valandą važiau. Tai yra nuo Forksai iš karto ten, kur tu stovėjai. ten yra nuo Forksai. Jo, iš karto ten, kur tu stovėjai, tai gal 10 metrų į priekį. Okay. Tai nežinau, aš važiavau nuo Ozo, aš pasiėmėjau už Ozo ir važiavau nuo Ozo, nes prie mano namų Ozas yra, Ozo centras. Ozo prekybos. Visi apsilankykite, užėkite svečius pas mane. Ne, mokama jie pinigus. Jurgio Lebedžio gatvė 10. Jurgio Lebedžio gatvė 10. Ne tokia, ten yra jau tokia. Mano Kazio Ulvido. Jūdžio Lebedžio. 10, ne? Jo, va, tėvo, eikit prie 10 ir šaukit, Mariau, iš podcasto! Mariau! Pietų montažo podcasto! Žinai, kai festivaliuose būna visi eina ir sako, Mariau. Ten, kad ten kažkas paskendo, kažkokia istorija. Ja. Aš taip... Aš buvau tą festivalį, kur jis paskendo, bet to. Liūdna. Nu, liūdna. Jis kovotojas buvo, žiūrėjau, ir fainas bičius. Aš jo nepažinau. Ir net žino tą žmogų, kuris tipo paskendo? Jo. Lembam, liūdna, kad Marius. Ir mes buvom su pildikose tose negranatose, ar kur ten, ar kokiam ten velniai, neatsimenu. Žodžiu. Ir ten šuko Mariu ir man tam papasakė, kodėl taip šaukė ir aš taip... Okei. Okay. Juodas humoras, taip sako. Jo, ta prasme, what the hell. Nu, žinai, jūs tie jaunimas... Nu, mes tai nelabai reikia. Ja. Mes sugalvojom kokią nors kitą vardą ir tada... Ratilai? Ne. Kokią nors, kad didesnė galimybė būtų, kad kažkas būtų. Paulius. Pauliau, jo.
Nu, ja, buvo, tikrai buvo. Jo, jo. Tai va, tai mes dar plausim mintų? Jo, tai dar 5 minutės turim. Gerai, dar 5 minutės. Mes galim dabar patylėti. Dabar yra pertrauka, pietų montažas. Tai va. Dar nori ką nors perduoti? Aš ką noriu perduoti? Mhm. Nenoriu perduoti, kad tu nori manęs paklausti apie mane, apie mano gyvenimą. Ai, nežinau, mes važiavom pusvalandį, man atrodo, kai tavo... Ir mes labai daug pašnekėjom. Mes pašnekėjom, bet tokiam blogom temom. Ja, bet tokiam temom, kur negalima šitėti. Kur negalima šitėti. Mes, žinai, kai yra... Nu, bet galima būtų išsukti, kaip nori, žinai. Blemba, kaip būtų sunku galvoti. Beje, jisai pasistato mašiną arti Kalvarkių turgaus. O jisai dirba Vokiečių gatvėj, mm-hmm. ir jisai nuo Kalvarkių turgaus eina iki Vokiečių gatvės. O kartais nuo namų eina 6 km. O kartais eina 6 km. Aš atsiprašau visų tų, kurie nėra iš Vilniaus, nes žinai, kai asiumini, kad visi žiūrės iš Vilniaus, ir ten pradė aiškinti, čia nuo Kalvarkių šeškinės? Jo. Kad tai ne iš Vilniaus, bet taip, ką nežinos? Aš manau, kad čia yra... Atsiprašau. Aš manau, kad čia yra atstumas, jeigu įsivaizduojat, jeigu esat buvę Šiauliuose, tai kaip per visus Šiaulius pereiti. A ne? Jo, žinau. Oh my god. O man taip, man patinka Šiauliai, wink. Ne, nepatinka man Šiauliai. Man patinka, važiuoti pas mane kai kurios dienos turi 30 tūkstančių žingsnių iPhone. Tu turi, iPhone, ja. Skaičiuoju, aš galvoju ant rankos. iPhone skaičiuoja tiksliai? Nežinau. Man atrodo, jie kilometrus sudeda, a ne? Ne? 30, ja, ir kilometrus ir žingsnius padaro. A, nu tai jeigu jie kilus sugeba suskaičiuoti, bet ir dar pasako, kiek aukštų užlipai per dieną. Blebo, aš turėjau tą apyrankę, kur visiškai nesąmonė rodė. Aš lipdavau daug aukštų, man rašydavo per dieną 3 aukštai. Čia motyvacija tokia, žinai, kad mažai, davai dar. Aš galvodavau, ar čia yra tipo, kad jisai taip nunulintas, kad aš esu pagal juos taip žemai, nu tipo geotermiškai, va tavo jau nusišneku labai vėlų. Jisai off, tu padarysi ir jisai išjungs garsą. Gerai, kad nepaspaudžiu. Tai jis gal galvoja, kad mes minus ten 500 metrų ir mes tipo vis nepakilam laiptais. Yeah. Kai mes laipėjom, pavyzdžiui... Jisai nubalansuotas buvo. Jo, va, nubalansuotas. Yeah. Yeah. Aš po kiekvieno podcast'o pagalvoju, jeigu žiūrės 600 žmonių, jeigu galvos, ką jie ką tik čia žiūrėjo. Ir man rašo tokius komentarus. Sako, ką aš čia ką tik žiūrėjau? Ką aš čia ką tik buvo? Ir aš... Nežinau, bet man tai visai kieti. Tu visą laiką, matai, ką tu darai išskirtinį dalyką kokį, tai tu visą laiką pasikvieti kokį nors, dažniausiai pasikvieti kokį nors unikalų svečią. Tipo. Šiaip dažniausiai būna tarpusio išnekas arba kažką, bet tipo, tu visą laiką pasikvieti tuos tokius influencerius, kurie tipo, yra mūsų, tarkim, Kornelija, Deima, Lukas čia savo buvo. Andrius, tipo, kurių nieks niekada nekviečia, tipo, žinai. Tu esi vienintelis tipo žmogus, kuris iš jų intervą paėma kažkokį per podcast. Ačiū. Daugiau niekur negali jų pamatyti. Va, Andriu norėčiau dar pakalbinti, aš atsiminu sausio mėnesį kalbinau. Aš kartais pagalvoju, kad įdomu, pavyzdžiui, kaip žmogus per tam tikrą laiką pasikeičia. Jo, aš žinok, žiūrėjau tavo podcastą, kaip pasikeitė žmogus, tai žiauriai pasikeičia. Apie kurį? Apie Deimą. Aš tą patį norėjau pasakyti. Aha. Deimą ir čia buvo grinai po karantino ir aš taip pasikviečiau ir toks... tu žmogaus augimą matai. Nu, ja, tipo, kažkokį... Bet tokį labai staigų. Jo, tipo, buvo ne per labai trumpą... Taip. Ir kažkaip pagalvoju, kad labai būtų įdomu ir kitus taip pereiti ir, pavyzdžiui, įdomu paklausti, kaip jie... Nu, netgi ne tai, kad paklausti. Žinai, tipo, man žiauriai nepatinka tas tokie formatai, kur būna kaip žurnalistai, kur tik žurnalistas kalba. Mhm. Nu, tipo, aš būčiau susirašęs lapelį klausimus ir tik tos klausimus tau užduočiau. Aš noriu, kad toks būtų grinai pokalbis, kur tu gali patylėti, aš galiu patylėti, nu, kur tu, tipo, vyksta tiesiog bendravimas, nes tas podcastas visiškai neturi jokių standartų, žinai, ir... A, jau, artėjam, gimtainis tai bus, tu aidainuosim su gimimo diena. Kur mentai? Mento nėra. A, būtų taip atsisukom, nežinau kodėl. Aš tai nežinau, aš galvojau, kad dainuosim čia su gimtainį. O dar atėjo pranešimas, kad jums baigėsi laikas. Ne, jokas. tai, žodžiu, jo, žiauriai faina. Aš tikiuosi, kad visi, kas atvaro pas mane pakalbėti, po to pasižiūri nors truputį video arba pasiklauso. Bet dažniausiai ir pasiklauso. Kiek,
kiek... Tu greičiau šnekėk. Jo, kiek aš kalbėjau, ne, kem 5 gal kokias minutės yra, žinai, bet... Jo, tai... Jo. Aš netgi, va, pavyzdžiui, tu savęs nelaikai tipo influenceriu, bet man tas 10 tūkstančių daug. Aš šiaip norėjau pašnekėti kažkaip, mane, žinau, man patinka pašnekėti ir dabar tai galvoju, kažkaip viešai taip niekada nešnekėjau ir taip žiauri faina būtų. Bet tu darėjai podcastą savo. Nu, bet aš ten, nu, tipo, prieš kada man ten, kiek man ten buvo metų, žinai, dabar aš, tipo, visiškai kitas žmogus esu. Aš dabar, jeigu šnekėčiau, tu šnekėčiau tokiam, žinai, rimtesniam temom, bet negu... Bet su manim neišėjim. Nu, tipo, ne, ta prasme, rimtesniam temom, turiu omeny, kad, nu, netgi bairį būtų, tipo, kitokia, tipo, žinai, nu, ne ta žmogus, aš labai dabar kitas žmogus, žinai. Bet taip yra, nu, ta prasme, kinta, gal tie... Pagrindiniai, žinai, šerdį, kur yra tie tavo įsitikinimai, man atrodo, nuo kokių 15 metų nesikeičia. Nu, kažkaip, aš taip jaučiuosi. Žiauri mano visą nuomonę pasikeitė. Žiauri pasikeitė. Gyvenimo, ta prasme. Ai, apie gyvenimą. Požiūrės, skamba labai liūdnai. Žinai, kur taip... Ne, aš anksčiau, kai aš būdau mažas, nu, taip, ne mažas, jaunesnis, aš ką darydau, tai visą laiką galvodau... O čia kaip faina būtų, tipo, žinai, čia milijonus susidirbti, čia kažką. Tai aš irgi. Čia klasika, tipo, žinai, nu, jo, turbūt visiems buvo, bet, tipo, kai dabar, tipo, hitina 2 metai, ir, tipo, tu jau kažkiek gali, tipo, pasakyti, kad, nu, plėt, nu, jau biškiai jau saugau, žinai, kažkiek. Ir dabar galvoju, vapšė, nu, aš net nenorėčiau turėti daug pinigų, tipo, užsidirbti kokį milijoną, man atrodo, kad čia, kad sunku būtų pragyvensais, ta prasme. Jeigu tu užsidirbsi milijoną, man pervesk. Aš nesunkiai su jais pargyvensiu. Man patinka, kai tu sakai, jau 2. Ir taip, mūsų skirtumas yra 10 metų. Tu kaip pamastai per 10 metų, kiek daug visko įvyksta. Bet man žinai, kas patinka, kad iš esmės nereikėtų žiauriai sureikšminti amžiaus, nes ką aš pastebėjau, kad nu, nėra skirtumo. Aš su jumis bendrauju, kaip bendraučiau su bet kokiu kitu žmogumu, žinai. Ir man atrodo, jeigu tu pradedi mąstyti apie tai, ai, ką jisai žino, kažkoks vaikas, žinai, arba, tipo, ką jis gali papasakot. Jeigu tu taip į kiekvieną žmogų žiūrėsi, taip, tie toli nenueisi. Na, jo. Jo, vat, nu, čia ne tau akcentuoju, čia ir šiaip žiūrovom, kad netgi tu su 16-mečiu turi apie ką pakalbėti. Iš tikrųjų. Jeigu taip pagalvoji, žinai, tai... Tai nėra skirtumo amžius. Ir plus, tas 16-metis kartais būna pratingesnis už tą 30 metų bičią, žinai. Nu, kai kuriais atvejais. Nu, kai kuriais, jo, tikrai. Dabar, ne visi. Aš žinau, kad dabar, vat, pasibėjau, kad tikrai dabar 16-mečių, kurie gali būti vyresni, voj, nu, taip aš ne, protingesni už kokius 40-mečius, nes ten jie dar, nu, 50-mečių, nes jis dar iš tų laikų, kur, taip, nu, tu net neturėdavai galimybės kažko išmokti ar kažko sužinoti. O dabar tu intikė tiek per vieną dieną, jie prašarina, kad jie ten per visą gyvenimą kiek anksčiau, taip, sužinodavo. Jo, blemba, tas informacijos kiekis ir tas visas, blemba, man, aš jau senas jaučiu. Man tik tokas yra kosmosas, aš jau ne vieną kartą esu sakęs, o jeigu ten dar giliau kažkokie diskortai, dar ten tie dalykai. Asta buvo įsirašęs, aš papasakau Astai, kad Asta yra... Asta tavo žmona. Asta mano žmona, jo. sorry. Žmonai papasakau, kad yra toks diskortas ir kas ten vyksta ir jinai įsirašė ir sa... 120 tūkstančių žmonių. 120 tūkstančių žmonių. Narių. Na, taip, jūs registravote ten į tą būtent plėtkų serverį. Gadėm, nu tai jinai pasižiūrėjo ir sako, aš negaliu ten būti. Ten yra tiek, ten varo vieni ant kitų. O nuo day one, kas buvo Discordas? Discordas tai čia gaming, tipo, kai... Community tokia? Ja, nu tipo, su draugais su pakalbėti, pažinai, ir kažką pagaimė. Nes ir ten... kaip jis įvystė? Į tokį kažkokį chaosą? Tai kažkaip pradėjo kažkas, gal kas gaming, žinai, žmonės pradėjo daryti kažkokius ten... Kažkokias kitokius čatus ir pabiški ten sukūrė kažkas plėtkus, pareklamavo ir iki 120 tūkstančių žmonių čia yra, wow, tiesiog, kad ateitų visi ir 120 tūkų žmonių tiesiog stumtų ant kažko. Arba skaitytų, kaip kiti stumė. Aš tai neturiu, žinau, kažkas, žinau žmonių, kurie turi ir tada paklausi, tipo, davai užėk. Pliotko, tipo. Jo, tipo, davai užėk, pažiūrėsim, tipo, žinau, bet šiaip pas niekada neturiu. Ten žiūrumas. Aš bijau ten registruosi, ar mano numerį ten kas nors sužinos, ar kažką, nes reiks su numeriu būtinai ten kažkaip, tipo. Nope. Tai žodžiu, ta gaida, jaunimo gaida ir pabaigim, nes vis man parkėjimą, žinai, kai tipo, aš pabaiginėju ir baigėsi video, tamsus, žinai, tipo. Tai su Ernesu pavalgėm burytos vėlai vakare, žiūrėsim, kas ryte bus. Ja. Kas bus, nieko nebus. Kas, eisiu darbą ir darbiai, tu tūlikę sėdėsi. Ratatatė, pa. Žinok, labai dažnai darbiai, nu, tūliko. TMI?
čia dar senolis, žinai, tai tokie TMI. Kas čia reiškia? Too much information. Va, aš sakau, I'm old school like that. What the fuck, lol ir TMI. Yeah. Tai, ačiū tau, Irni. Lauksiu iš tavęs 5000 peržiūrų. 5000 peržiūrų. Ačiū labai. Reikia sakyti prieš tai. Reikėjo pradžioje pasakyti subscribe, dabar jau žiūri 5 žmonės. Aha. Ir pabaigoje. Nepamirškint subscribe'in, prenumeruoti. Ir paskutinis išjungia jau. Ir taip, visą gerą. Davai, ate.